mūsų nedaug, bet atminčiai daug nereikia. Svarbu, kad čia yra tie, kurie prisimena. Iš tikrųjų, dabar žvalgaus ir galvoju, kiek iš mūsų čia buvo kartu prieš 8 metus. Čia, Rotušės aikštėj. Ir tada įvyko tai, kas atrodė tuo metu neįmanoma. Kad po šaltojo karo Europoje jėga pradėtos keisti valstybių sienos, įvyko invazija į suverenę valstybę ir tai buvo šokas Europoje. Ir visi prisiminame, kaip laisvojo pasaulio vadovai sakė, niekada daugiau, never again kartojo. Sarkozy siūlė savo 3 ar 4 punktų planą, kuris turėtų užtikrinti, kad tai niekada nebepasikartos. Dabar, kai praėjo 8 metai, klausimas ne tai ar never again, bet who is next? Kas sekantis? Į ką dabar atsigręžta agresija? Nes per tą laiką visi puikiai žinome, kas įvyko. Įvyko Krymo aneksija, įvyko ir tebe vyksta karas Ukrainoje. Ir pasaulis turbūt per visus 25 Lietuvos nepriklausomybės metus po rugpjūčio pučio niekada nebuvo toks nesaugus, kaip yra dabar. Toks nesaugus Lietuvai, toks nesaugus visai visoms iš Sovietų Sąjungos išsivadavusioms tautoms, toks nesaugus vakaram ir visam laisvajam pasauliui. Ir aš kalbu ne tik apie tą grėsmę, kuri dabar toliau žudo žmonės Ukrainoje, kuri toliau kiekvieną naktį perstuminėja riboženklius okupuotose Gruzijos teritorijose ir slenkasi vis arčiau pagrindinės Gruzijos arterijos. Ir kai žmogus nežino, ar jis kitą rytą neatsidurs okupacinėje zonoje, pabudęs, jeigu jis gyvena netoli Gorio miesto ir į okupuotos teritorijos pusę, bet taip pat ir grėsmės, kurios kyla iš pačios laisvojo pasaulio vidaus. Ir terorizmas, ir ta krizė, nebepasitikėjimas laisvos visuomenės idealais, kurios matome dabar Amerikos prezidento rinkimuose, kurios matome stiprėjančiuose radikaliuose judėjimuose, tai yra iš tiesų vakarų krizė. Ir mums trūksta ne ginklų apsiginti nuo šitų agresijų, mums trūksta būtent politinės valios. Ir politinė valia yra tai, kas gimsta kalbant apie tai, kas gimsta atsimenant, kas gimsta neleidžiant užmiršti visuomenėms, jog vyksta karas. Europoje vyksta karas. Mes negalime apsimesti, jog to nėra. Mes negalime elgtis taip, tarsi viskas būtų business as usual. Įprastiniai užsiėmimai, įprastinis gyvenimas. Taip nėra. Mes esame iš tikrųjų, mes dabar esame pafrontėje. Nuo mūsų yra arčiau iki karo rytų Ukrainoje, negu nuo rytų Ukrainos iki vakarų Ukrainos. Mes esame tikrai visiškai šalia. Gruzijoje, kaip minėjau, iš tiesų, besiplėžianti okupacija, kuri gali bet kada, tik tai panorėjus diktatoriui, perkirsti Gruziją į 2 dalis, perkirsti strategines komunikacijas. Tai yra nepaprastai pavojinga situacija. Ir netgi tada, jeigu pačios Gruzijos valdžia nenori apie tai kalbėti garsiai, nenori tą kalbėti tarptautinėse formuose, mes esame su laisvaja Gruzijos tautos dalimi, su tais, kurie nenusiramins to, kol nesusigražins visos savo tėvynės. Ir tai atrodo beviltiška. Iš tiesų, manęs klausia, tai ką čia saujelė jūsų gali pakeisti? Ir gal mes savęs klausime, ką čia saujelė mūsų gali pakeisti? Visų pirma, tai yra svarbu mums patiems, kaip mūsų moralinis gestas, mūsų tautos ir mūsų pačių ištikimybė tiems, kurie buvo šalia mūsų sąjūdžio mitinguose sausio 13-ąją, buvo kartu, kurie žiūrėjo į mus kaip į laisvės šauklius ir mes turime nenurimti to, kol kad užmarštimi neužsidengtų jų dabartinė nelaimė. Kitas dalykas, tol, kol mes neleisime užmiršti, tol mes kviečiame Europą pabusti, suprasti, kas vyksta. Ir iš tiesų, ne ginklų minėjau, mums trūksta politinės valios. Kaupkime tą politinę valią, kvieskime kitus priminti, jog Gruzija tebėra okupuota, Ukraina tebėra okupuota, Krymas tebėra atplėštas, Ukraina tebėra žudomi žmonės. Kol mes neleisime pamiršti, tol ši kova nepralaimėta. Ir prisiminkime tuos vakariečius švedus, lietuvių išeivius prie Baltųjų rūmų, prie Rusijos konsulatų, prie Rusijos ambasadų, per tuos visus šaltojo karo metus, kai atrodė, kad irgi viskas yra beviltiška. Bet jų valia neužmiršti, jų valia priminti savo visuomeniai, kad ir dar negausesnėmis saujelėmis žmonių, tai lėmė, kad
nepripažinimo politikai nebuvo leista užgesti ir kad kai pribrendo istorinis momentas, ir aš tikiu, kad pribręstas istorinis momentas anksčiau ir vėliau Rusijai, kai Rusija nuspręs nebegyventi nelaisvėje, tuomet ateis laisvė ir į tas tautas, kurių nelaimę, kurių okupaciją, kurių teritorijos padalinimą dabar minime. Taigi, ačiū Jums, kad esate čia, ačiū, kad susirinkote, ačiū, kad neleidžiate pamiršti ir tuomet aš perduosiu žodį kitiems. Iš tiesų, mūsų buvimas čia yra simbolinis ir pačiu savo buvimu mes kalbame. Mes neparašėme jokios rezoliucijos, jokio memorandumo, neparašėm tokios spalvingos akcijos, bet man atrodo, kad mūsų buvimas čia yra pats savaime, yra garsus teiginys, garsus beldimas į sąžinę tų, kurie netgi suputinėjusioje Rusija vis dar supranta, kad jie nebus laisvi tol, kol nors vienas kraštas, nors viena tauta jausis nelaisva dėl Rusijos agresinių imperinių pretensijų. Taigi ačiū ir aš tuomet perdodu žodį Žygimantui, kuris... Sakartvelo! Kaumadžiau Sakartvelo! Kaumadžiau Sakartvelo! Kaumadžiau Sakartvelo! Ačiū. Ačiū, bičiuliai. Kitą met pasižymėkite savo kalendoriuose Rugpjūčio 8.